Žydų asociacija Neries meistrai vienija kaimo paslaugų verslininkus, dirbančius edukacijų, kultūros ir amatų srityse. Visus juos vienija siekis efektyvinti savo veiklas, o tai reiškia, visi susiduria su panašiomis problemomis. Nors ir labai smulkus kaimo paslaugų verslas, bet jis neįmanomas be tinkamos rinkodaros. Neries meistrų rinkodaros partnerystės idėja kilo suvokus, kad kaimo paslaugų verslininkai pasieks žymiai daugiau, pristatydami savo produktus kaip partneriai, pasirūpindami vienas kito nauda ir matomumu. Mes padarėme labai didelį darbą su Neries meistrai asociacija. Rinkodaros partnerystė tarp paslaugų tiekėjų Vilniaus rajone labai buvo reikalinga. Jos dėka mes išsigryninome savo verslų pliusus, minusus. Kaimynus, kurie iki tol buvo konkurentai, pavertėme partneriais, susidraugavome tarpusavyje, užmezgėm partnerystės, bendradarbiavimą, bičiulystę ir draugystę. Gavau pasiūlymą prisijungti prie Neries meistrų edukacijų projektų. Visą gyvenimą dirbęs tos muzikos instrumentus, sužinau, kad aš nieko nežinau apie muzikos instrumentų tą pardavimą, nes tai yra svarbu, pagaminti nėra sudėtinga, yra šiais laikais sudėtinga parduoti. Supratome, kad rinkodara yra labai svarbi, žinojome tuos pagrindus, bet čia pagilinom, susitikom su visais kolegom, kurie dirba taip pat tokius panašius amatus. Ir pasirodo, kad mes net nemokame prisistatyti savęs, pateikti save. Tai buvo pats juokingiausias ir nuostabiausias dalykas, kad visą gyvenimą dirbi, o kai paklausi, ką tu veiki, tu negali savęs prisistatyti. Mokymų metu pirmą kartą gavau sistemingą medžiagą informacinę, puikiai susidraugavom tarpusavį, vieni kitus pažinome, turėjom daug diskusijų, išsiaiškinom, vieni kitiem padėjom suprasti, ką atrodo ir taip žinojom, bet nemokėjom įvardinti. Dėka šito projekto susipažinome su vietiniais Vilniaus rajono paslaugų tiekėjais, labai susidraugavome, šiuo metu mes netgi ir galvojame bendrus projektus, supratome, kas mes esame tokie ir kaip mes turime save pozicionuoti iš marketinginės pusės, peržvelgiau visą reklaminę medžiagą, kurią turėjau, kaip pristatinėti save potencialiems klientams. Po šio projekto mes galim drąsiai rekomenduoti vienas kitą ir tikiu, kad mūsų bendravimas dar tęsis ilgai su bendrais projektais ir su gera draugystė. Labai džiaugiuosi už galimybę dalyvauti rinkodaros projekte Neries meistrai, pažinti ne tik mūsų krašto kaimynus, kolegas, smulkius amatininkus ir verslininkus, kur gyvenam savo ūkuose, bet ir sužinoti labai gerų praktinių patarimų, kaip išgyventi rajone ir toliau plėtoti savo veiklą, džiuginti visus žmones. Kitas mirkalas, kuris yra paruoštas šiame projekte, savo edukacijas, kurias mes vedam, turinį ir gražų darbą užmovėme ant tvirto verslumo pagrindo. Išmokom daug praktinių dalykų, kaip atrasti savo klientą, kaip pateikti savo paslaugas, kaip jas įgyvendinti ir bendrauti. Tai iš esmės daug labai praktinių receptų, kuriuos galime pritaikyti kiekvieną dieną sau. Didžiausia vertė yra dalyviai ir tų dalyvių patirtis, nes kažkaip perimant geriausią praktiką, tu gali sutaupyti labai daug laiko ir energijos ir nepadaryti kažkokių klaidų, kurias jau žmonės padarė ir visa kita. Tai
toks projektas, kuriame tokie skirtingi ir savotiškai panašius dalykus darantys žmonės kažką daro kartu, jis velnioniškai naudingas. Neries meistrai atviri ir dėkingi partneriams už pastabas ar patarimus, kaip daryti geriau. Verslininkai dalinasi sėkmių ar nesėkmių patirtimi, kuria bendras savo produktų pristatymo iniciatyvas. Vietoje konkuruojančių paslaugų teikėjų Neries meistrai tampa tikrais partneriais. Laimi visi. Pavasarį, kiekvieną pirmadienį, Neries meistrai rinkosi į asociacijos rengiamus rinkodaros partnerystės mokymus, kaip efektyvinti savo šeimyninius paslaugų verslus kaime, pasikliaujant ne vien intuicija, o efektyviomis rinkodaros ar pardavimo praktikomis.